Leidinius užsisakyti gali tik portale į biblioteką LT registruoti vartotojai, turintys skaitytojo pažymėjimą. Norėdami užsisakyti leidinį, prisijunkite prie portalo. Radę reikiamą leidinį, gautų rezultatų sąraše jį pasirinkite ir spauskite mygtuką Peržiūrėti. Atsivers detalaus leidinio aprašo langas, kurio dešinėje pusėje matysite mygtuką Užsakyti. Užsakymo lange matysite leidinio išdavimo sąlygas. Išsinešti ar skaityti bibliotekoje. Pasirinkite biblioteką, iš kurios užsakysite leidinį. Ši informacija rodoma lango skiltyje Bibliotekos, kuriuose yra leidinys. Pirmiausia, rodomos bibliotekos, kuriuose esate registruotas. Pasirinkite biblioteką, fondą ir spauskite mygtuką Užsakyti. Užsakymo lange pasirinkite atsiėmimo būdą – bibliotekoje ar knygomate, jei biblioteka turi knygomatą. Pasirinkite užsakymo atsiėmimo datą ir spauskite Užsakyti. Apie užsakymo vykdymo eigą būsite informuoti elektroniniu laišku. Informaciją apie užsakytus leidinius ir užsakymo vykdymo eigą matysite lange Mano užsakymai. Jį rasite viršutinėje meniu juostoje pasirinkę Mano į biblioteką Užsakymai. Kol užsakymo būsena yra pateiktas, dokumento užsakymą galite atšaukti, paspaudę daugiau veiksmų su įrašu. Jei laisvų leidinių nėra bibliotekose, kuriuose esate registruotas, galite išplėsti bibliotekų sąrašą, panaikindami filtrą Ieškoma mano bibliotekose ir rinktis bet kurią kitą biblioteką, kurioje yra reikiamas leidinys. Joje užsiregistruoti galėsite užsakydami leidinį. Užsakant atsivers pasirinktos bibliotekos naudojimosi biblioteka taisyklės. Jas perskaitykite, paspauskite mygtuką Sutinku ir tęskite užsakymo procesą. Daugiadaliai leidiniai – tai yra leidiniai, kuriuos sudaro atskiri tomai ar dalys – užsakomi kiek kitaip. Atsivėrusiame aprašo lange dešinėje pusėje nerasite mygtuko Užsakyti. Po leidinio aprašu skiltyje susideda iš Pasirinkite reikiamą tomą ar dalį. Paspaudę ant pasirinkto tomo, atsivėrusiame lange pamatysite tomo ar dalies aprašą ir mygtuką Užsakyti. Toliau užsakymas vyksta taip, kaip jau rodėme užsakant ankstesnę knygą. Jei norimo dokumento visi egzemplioriai paskolinti ir laisvų nėra, dokumentą galite rezervuoti. Atsivėrusiame rezervavimo lange patikrinkite, ar teisingai užrašytas jūsų elektroninio pašto adresas. Juo gausite pranešimą apie dokumento rezervavimą, o kai ateis jūsų skaitimo eilė, informaciją, kad dokumentą galite pasiskolinti. Spauskite Rezervuoti. Norėdami pasitikrinti rezervavimo eilę, viršutinėje meniu juostoje pasirinkite Mano į biblioteką ir eilutę Užsakymai. Jei esate rezervavę ne vieną leidinį, naudokite filtravimo mygtuko Būsena ir užsakymo numeris Būsena rezervuotas. Rezervuoto leidinio eilutėje paspauskite Peržiūros mygtuką. Rezervacijos eilės numerį matysite po užsakymo numeriu.
Sistema automatiškai elektroniniu paštu informuoja vartotojus ne tik apie leidinio rezervaciją, bet ir apie besibaigiantį pasiskolinimo terminą. Lange Mano užsakymai galite pratęsti leidinių grąžinimo terminą, pasirinkę filtravimo mygtuko būseną Išduotas. Pasirinkite norimą pratęsti leidinį. Paspauskite Daugiau veiksmų su įrašu. Pasirinkite Pratęsti grąžinimo terminą ir spauskite Pratęsti. Užsakymo grąžinimo terminą pratęsti leidžiama tik likus 10 ir mažiau kalendorinių dienų iki grąžinimo dienos. Jeigu pratęsti nepavyko, sistema pateiks neigiamą atsakymą. Leidinių grąžinimo termino pratęsti negalėsite, jei leidinys jau rezervuotas kito skaitytojo, turite laiku negražintų knygų ar nesumokėtų delspinigių, viršijote pratesimų limitą. Atkreipiame dėmesį, kad priklausomai nuo konkrečios bibliotekos pasitvirtintų taisyklių, kiekvienoje bibliotekoje skaičius, kiek kartų galima pratesti pasiskolintus leidinius, gali skirtis. Jei šiame pristatyme nesulaukėte atsakymo į savo klausimą, pagalbos puslapyje peržiūrėkite dažniausiai užduodamų klausimų skiltį arba pateikite užklausą Klausk bibliotekininko tarnybai.